Na, Baltarusija nusileido. Bet jei manote, kad tai jau baigta, patikėkite manimi, dar ne. Iš tikrųjų, nepasitikėkite manimi. Leiskite paaiškinti. Žinoma, aš kalbu apie Zelenskio ultimatumą Baltarusijai, kuris buvo paskelbtas praėjusią savaitę. Nustokite padėti Rusijai vykdyti dronų atakas prieš Ukrainą, arba mes fiziškai jūs sustabdysime nuo pagalbos. Ukrainos prezidentas buvo pakankamai malonus ir davė 7 dienas atsakymui. Galbūt visiškai sutrikęs, kad tai nebuvo 2 savaičių terminas. Lukašenka buvo dar malonesnis ir atsakė vos per 3 dienas, nors apie situaciją sužinojome tik vakar. Sistemos, kurias naudojo Rusija, dabar yra išjungtos, nors ar jos tikrai išjungtos, ar tik atrodo išjungtos, gali užtęsti dramą. Taigi šiandien noriu aptarti daugiau detalių apie tai, kas vyko anksčiau. Paaiškinti, kokį taktinį pokytį Rusija padarė per pastarąsias kelias dienas ir aptarti, kodėl. Akivaizdus atakų sumažėjimas, kuriuo Ukraina džiaugiasi tomis dienomis, nebus ilgalaikis Baltarusijos mirktelėjimo efektas. Tada pereisiu prie to, kaip Rusijos laikymasis priklausys nuo to, ką darys Ukraina toliau ir kodėl mes dar nesame saugus dėl galimų aktyvių karo veiksmų tarp Ukrainos ir Baltarusijos. Bet leiskite pradėti nuo didžiojo pokyčio. Štai kokia buvo tipiška Rusijos strategija prieš kelias savaitės. Rusija valdo mažiausiai 5 standartinius oro uostus į rytus nuo Baltarusijos, iš kurių reguliariai leidžiami Shahed dronai. Tie dronai tada laikosi Ukrainos ir Baltarusijos sienos, tiek siekdami apsisaugoti nuo Ukrainos gynybos, tiek navigacijai pagal signalus. Tada jie staigiai pasuka į kairę ir skrenda link savo galutinių taikinių. Leiskite pateikti keletą bendrų skaičių, kad susidarytumėte vaizdą apie bendrą problemos mastą, pažymint, jog neturime viešų duomenų apie konkrečią nagrinėjamą problemą. 2025 metais Rusija paleido apie 55 000 Shahed tipo dronų į Ukrainą, iš kurių maždaug 32 000 buvo tikrieji smūginiai dronai, o ne masalai. Neturint konkrečių metinių duomenų apie Kyjivą, galiu pasakyti, kad aktyviausią metų dieną į miestą buvo nutaikyta nuo 300 iki 500 dronų. Tačiau atkreipkite dėmesį, kad dabartinėje situacijoje dronai gali pulti iš kelių krypčių, o Rusija smogia ir kitiems miestams, ne tik Kyjivui. Todėl labai sunku tiksliai pasakyti, su kiek dronų padeda Baltarusija, ir geriausia šią problemą apibūdinti bendrai. Pačios Baltarusijos duomenimis per metus užfiksuota 1400 oro erdvės pažeidimų, o 520 dronų sudužo Baltarusijos teritorijoje. Tačiau aš šiuos statistinius duomenis laikyčiau tik minimaliu tikrųjų skaičių įvertinimu. Didesni skaičiai priverstų vyriausybę atrodyti silpnai ir nesugebančiai kontroliuoti savo oro erdvės. Todėl yra paskata nuvertinti tikrąjį problemos mastą. Kalbant apie kai kurias taktinės detalės, Rusija prie įprastų mobiliųjų ryšių bokštų Baltarusijoje pritvirtino retransliatorius. Tai iš esmės yra ryšio įrenginiai, kurie užtikrina, kad rusiški šahedai skrenda teisinga kryptimi. Jie taip pat gali padėti dronams atsigauti po Ukrainos vykdomo ryšio trikdymo, jei prireiktų. Na, didžioji vakarykštė naujiena yra ta, kad tie kartotuvai jau nebeveikia. Dabar, ką tai tiksliai reiškia, nėra aišku. Gali būti, kad Rusija tiesiog juos išjungia, todėl jie nebetransliuoja. Taip pat įmanoma, kad Rusija juos išardė arba kaip tik tai daro. Bet kuriuo atveju trumpalaikis poveikis yra aiškus. Pastarosiomis dienomis pasienyje nebuvo masinių Shahed atakų. Spėliojant, kas vyko užkulisiuose, Baltarusija suvokė augančią Ukrainos vidutinio nuotolio dronų grėsmę ir padarė išvadą, kad kinetinių veiksmų prieš Baltarusiją tikimybė yra per didelė. Įdomu tai, kad panašu Lukašenka įtikino Putiną su tuo sutikti. Prieš kelias dienas dar nebuvo aišku, ar Kremlius spaus savo sąjunginės valstybės partnerį priversti Ukrainą imtis veiksmų arba nutilti. Viena iš interpretacijų čia yra ta, kad Rusija tiesiog neturi derybinės galios Baltarusijos atžvilgiu, kad galėtų primesti savo pageidaujamą politiką. Taip pat įmanoma, kad Kremlius nerimauja dėl Minsko vyriausybės stabilumo ir bet koks papildomas nestabilumas, kurį galėtų sukelti Ukrainos atakos, nebūtų naudingas ne vienai sąjunginės valstybės pusiai. Be abejo, bus skeptiškų nuomonių, ar Baltarusija ir Rusija ilgainiui ketina ir toliau laikyti susitarimų. Tai iš tiesų yra Baltarusijos opozicijos interpretacija, kuri tuo pačiu metu skelbia pranešimą, kad Lukašenka ruošiasi įsitraukti į karą. Kad būtų aišku, taip tikrai gali būti. Nors, jei tai ką nors reiškia, Kremlius neigia, kad Baltarusijai daromas koks nors spaudimas dalyvauti.
Tačiau turime būti atsargus, nes opozicija yra suinteresuota parodyti vyriausybę visiškai neprotingą, o ne tiesiog iš esmės neprotingą. Pats pranešimas rodo tik tai, kad Baltarusija padidino gynybos išlaidas ir karių verbavimą, o tai nėra netikėtos priemonės, kai šalia vyksta didžiulis karas, o Ukraina visai neseniai parodė, kad turi galimybę įsiveržti į Kurską. Čia nėra nieko tokio artėjančio, dėl ko Bideno administracija prieš prasidedant invazijai skambino pavojaus varpais. Taigi, vėlgi, tai išlieka galimų susirūpinimų, tačiau šis pranešimas neturėtų stipriai pakeisti jūsų nuomonės. Grįžkime prie retransliatorių. Ką tik minėjau, kad staigus bepiločių atakų sumažėjimas šiaurinėme koridoriuje ilgai netruks. Leiskite paaiškinti, ką turiu omenyje plačiaja prasme. Tarkime, kad retransliatoriai tiesiog išjungiami. Artimiausias poveikis šiuo metu yra tas, kad šiaurinis puolimo maršrutas Rusijai tapo žymiai sunkiau įveikiamas. Gerai, jei pagalvosite, kaip Ukraina turėjo iš anksto paskirstyti savo gynybą, tikslas yra subalansuoti pažeidžiamumą visuose frontuose, kad Rusija nepasinaudotų kokiu nors konkrečiu silpnumu. Taigi, jei Ukrainos gynyba išlieka nepakitusi, o vienas konkretus kelias staiga tampa sunkiau įveikiamas, Rusijos atsakas situacija yra tiesiog perkelti savo atakas kitur. Tai savo ruožtų padaro nereikšmingą visą Ukrainos gynybą šiaurėje. Ne ta prasme, kad jos buvo sunaikintos, bet ta prasme, kad jos galiausiai nėra panaudojamos. Todėl dalį tų gynybinių pajėgų reikia perkelti į kitus puolimo vektorius, kad viskas vėl būtų subalansuota. Taigi ilgalaikis pusiausvyros poveikis yra tas, kad Ukraina pajus palengvėjimą ir kitur, o Kyjivas pajus tokį patį palengvėjimą kaip ir kitos vietos. Todėl jei gyvenate Kyjive, galite šiek tiek lengviau atsikvėpti, bet netikėkite, kad staiga viskas taps lengva. Ko trūksta šioje diskusijoje, tiek bendrojoje žiniasklaidoje, tiek mano pačioje iki šiol, tai to, kaip Baltarusijos ir Rusijos laikymasis priklausys nuo to, ką toliau darys Ukraina. Ir tai taip pat priklauso nuo to, koks tiksliai yra retransliatorių statusas. Lengvesnis atvejis yra tada, jei retransliatoriai buvo išmontuoti. Tada, tikėtina, Ukraina taip pat galės pastebėti, jei Rusija bandys juos atstatyti. Jei taip, Ukraina gali daugiau ar mažiau juos ignoruoti, kurdama naują gynybinę poziciją. Tai reikia išlikti budriems, kad prireikus būtų galima greitai reaguoti, jei žvalgyba aptiktų, jog Rusija vėl pradeda naudoti retransliatorius. Sudėtingesnis atvejis būtų, jei Baltarusija tiesioginė prasme išjungtų juos jungikliu. Tuomet kitą kartą, kai Rusija planuos ataką, jie iš esmės turės 3 pasirinkimus. Pirma, atakuoti į kitur. Antra, pulti šiauriniu maršrutu be kartotuvų. Ir trečia, pulti šiauriniu maršrutu, kai kartotuvai vėl įjungti. Trečiąją galimybę atgraso tai, kad Rusija sumokės tam tikrą kainą, jei supykdys Baltarusiją tai padarydama. Dabar įmanoma, kad supykdyti Baltarusiją nebūtų verta, nepriklausomai nuo Ukrainos puolamųjų pajėgumų paskirstimo. Geriau pulti šiauriniu maršrutu be retransliatorių, jei tai yra kryptis, kurią nori eiti Rusija. Tokiu atveju dilema vėl tampa standartinė gynybos paskirstimo problema. Apskaičiuoti, ar tai iš tikrųjų yra taip, nėra paprasta užduotis. Nė vienas iš mūsų, esančių šioje karo rūko pusėje, neturi gero supratimo apie tai. Ir esu tikras, kad tai šiuo metu yra diskusijų tema Ukrainos viduje. Priešingai, jei Rusija svarstytų galimybę pulti šiauriniu maršrutu, tuomet Ukraina intuityviai turėtų išlaikyti daugiau apsaugos toje srityje, palyginti su ankstesniu atveju. Tačiau Ukraina turėtų skirti mažiau pastangų šiam regionui, kuo brangiau Rusijai kainuoja supykdyti Baltarusiją. Taip yra todėl, kad Rusijai kiti taikiniai atrodo palyginti patrauklesni, todėl Ukraina turi saugoti tas teritorijas. Kur galiausiai pamatysime ataką ir ar retransliatoriai liks tylūs, priklauso nuo to, ar šiaurinis regionas tam tikrą naktį bus ypač pažeidžiamas. Akivaizdu, kad antrasis atvejis Ukrainai yra blogesnis, nes dabar jie turi atsižvelgti į galimybę, jog Rusija gali panaudoti stipresnį puolamąjį pajėgumą. Ir tai mus atveda prie paskutinio šiandienos punkto. Drama su retransliatoriais dar nesibaigė. Kad būtų aišku, aš kalbu ne tik apie tai, kaip Ukraina gali perskirstyti savo gynybą taip, kad Rusija galėtų norėti vėl juos įjungti, nors tai tikrai sukeltų dar daugiau dramos. Problema ta, kad Ukraina vis tiek gali nelaikyti dabartinės situacijos priimtina, jei retransliatoriai iš tikrųjų buvo išjungti, o ne sunaikinti. Turėkite omenyje, kad Zelenskio pirminis pareiškimas šiuo klausimu buvo gana atsargus, todėl įtariu, kad šiuo metu tai yra diskusijų tema strateginėme štabe. Tas pats ir žvalgybos žmonėms.
Norėdami užbėgti temai už akių, pagalvokite apie skirtumą tarp rezultatų kokybės Kyjivui, kai jis žino, kad retransliatoriai išjungti, ir kai jam tenka priversti Rusiją laikyti sąžiningumo ir neleisti jiems tiesiog vėl jų įjungti. Na, yra ir kita galimybė. Ukraina galėtų atimti iš Rusijos galimybę tiesiog perjungti jungiklį, paprasčiausiai sunaikindama su retransliatoriai susijusią infrastruktūrą. Kaina yra ta, kad tam reikia smogti Baltarusijos teritorijai, o tai kelia susirūpinimą, jog Aleksandras Lukašenka gali atsakyti dar labiau sustiprindamas savo paramą Rusijai. Galite matyti, kaip tai būtų pateikiama. Baltarusija elgėsi protingai, išklausė Ukrainos susirūpinimą ir įtikino Maskvą juos išjungti. Tačiau Kyjivas vis tiek nusprendė pulti. Ir atkreipkite dėmesį, kad smūgiai buvo suduoti į Baltarusijos mobiliojo ryšio bokštus, kurie galimai taip pat naudojami kaip civilinė infrastruktūra. Taigi, nepaisant geriausių Minsko pastangų likti nuošalyje nuo karo, Kyjivas nepaliko savo kaimynui jokios kitos išeities. Žinoma, tai tik viena iš galimų šios situacijos krypčių. Vos prieš kelias dienas mes svarstėme galimybę, kad Lukašenka daug labiau nerimauja dėl situacijos ir nenorėtų atsakyti, jei Ukraina apsiribotų smūgiais tik į karinius taikinius. Prisiminsite, kad Zelenskis taip pat buvo pagrasinęs smogti Baltarusijos naftos perdirbimo gamykloms, tačiau atrodo, kol kas šios temos nebeplėtojame. Jei taip yra, tuomet spaudimo kampanija tik šiek tiek pasikeitė palyginti su tuo, kur buvome praėjusią savaitę. Ukraina tikriausiai vėl grasins Baltarusijai, pakartodama, kad retransliatoriai turi būti pašalinti, o ne tiesiog išjungti. Tada Baltarusijai teks priimti lemtingą sprendimą. Vienintelis skirtumas tas, kad dabar žinome, jog Lukašenka buvo pasirengęs pasiūlyti dabartinę situaciją kaip kompromisą. Jei tai dar nebuvo visiškai aišku, visas šis karas yra chaosas ir neatrodo, kad artimiausių metų situacija pagerės. Taigi, kokias pagrindinės išvadas galime padaryti šiandien? Baltarusija nusileido, jie išjungė retransliacijos stotis, kurios nukreipė rusiškus dronus. Kijevo gyventojai iškart pajuto palengvėjimą dėl sumažėjusių dronų atakų, nors ilgalaikėje perspektyvoje palengvėjimas Kijevui bus mažesnis, nes nauda pasiskirstys visoms teritorijoms, kurios gali būti atakuojamos. Ar Baltarusija ir Rusija laikysis nerašyto susitarimo, priklauso nuo to, kaip tiksliai Ukraina perorientuos savo gynybą, o tai taip pat yra sudėtingas Ukrainos sprendimas. Tačiau yra ir alternatyva. Ukraina vis tiek smogia retransliatoriams. Tačiau ar tai įvyks, priklausys nuo dar vieno derybų etapo. Tuo tarpu, priklausomai nuo dar vieno derybų etapo. Skamba kaip kažkas, kas galėtų pasirodyti kiekviename vienos iš šių dviejų puikių knygų apie karo pradžią skyriuje. Daugiau informacijos apie jas rasite vaizdo įrašo aprašyme. Jei jums patiko šiandienos vaizdo įrašas, prašau paspausti patinka, pasidalinti ir užsiprenumeruoti. Ir pasimatysime rytoj. Saugokitės.